laukiame. Paskubam, paskubam, paskubam. Matau, po truputėlį rankasi. Galit palikti trumpam savo sektorius, palisėti. Tikrai dar mes turim laiko ir tikrai dar prie jūsų grįžite. O dabar norėčiau dar kartelį paraginti ateiti čia arčiau scenos ir pasižiūrėti mūsų jaunasis gimnastas. Kągi, pagalvojom dar kartelį. Metinės gimnastikos klubui Euroritmik ir jos vadovai, treneriai Laurai Kairaitinei. Nežinau, ką jūs išmokot, iš tikrųjų iš čia, aš tai irgi išmokau vieną elementą, bet jau iš paskutinio pasirodymo, tai galėčiau irgi parodyti. Wow. Ir ko ne, meninė gimnastika, ką? Gerai, kągi, mėlyje, gerą laiką, mes turim gerą vaibą ir dar kartelį kviesim, kviečiu čia į sceną mūsų Lietuvos Respublikos ambasadorių Airijoje, Marijų Gudyną, ir dar kartelį turėsime čia smagę viktoriną. Прошу марчу сценос. Как имели, я вот опорно речу из сцена подвести. Ты вот Украина Сапсове, отвлекея. Дайнинке Марина Одолска. И сейчас там бесы Йос 3, Пуйкос Дейна. Jūs grįžtite kartu su ja ir tarnausite Lietuvos labui. Taigi, žodis jūs. Tautinių šokių kolektyvas Suktinis ir jų pasirodymas. Trys nuostabų šokiai. Kas norite, galite prisijungti, pašokti kartu. Tikrai vietos mes turime čia į valias. Taip kad padarom aplodismentų, ovacijų ir truputėlį triukšmo, kad būtų jiems dar smagiau čia patrepsėti.